Sveiki vaikai! Šiandieną pakartosime būtojo kartinio laiko veiksmažodžių vartojimą ir rašybą. Nubraukite netinkamas būtojo kartinio laiko antro asmens galūnes. Pasitikrinkime. Užmigdei. Ką veiki užmigdė? Rašome. Ei. Nubraukiame aiškų minkštumo ženklų. Išskleidei. Ką veikia išskleidė? Rašome. Ei. Nubraukiame aiškų minkštumo ženklų. Apšvietei. Ką veikia apšvietė? Rašome ei, nubraukiame aiškų minkštumo ženklų. Išvaliai. Ką veikia išvalė? Rašome ei, nubraukiame aiškų minkštumo ženklų. Aukso sitelių gaudai. Ką veikia gaudė? Rašome ei. Nubraukiame aiškų minkštumo ženklų. Metei. Ką veikia metė? Rašome ei su minkštumo ženklų. Nubraukiame aiškų minkštumo ženklų. Nušluostei. Ką veikia nušluosti? Rašome ei. Nubraukiame aiškų minkštumo ženklų. Išliejai. Ką veikia išliejo? Rašome ai. Nubraukiame ei. Ai su minkštumo ženklu. Įrašykite būtojo kartinio laiko antro asmens galūnes. Pasitikrinkime. Rovei. Ei. Arei. Ei. Mylėjai. Ai. Bandei. Ei. Laistei. Ei. Glostei. Ei. Tvarkei. Ei. Jojai. Ai. Atnešei. Ei. Ėjai. Ai. Žvejojai, ai, vežiojai, ai, klajojai, ai, šlamėjai, ai. Prašau prisiminti būtojo kartinio laiko antro asmens rašybą. Prisiminkite, kai būtojo kartinio laiko trečiajame asmenyje, ką veikia, rašome galūnę O, tai antrajame asmenyje. Ką veikiai rašome ai. Kai būtojo kartinio laiko trečiajame asmenyje, ką veikia, girdime galūnę i. Tai antrajame asmenyje, ką veikiai rašome ei. Pasakykite, kas yra? Aš, tu, jis, jie, mes, jų, jie, jos. Teisingas atsakymas pirmas. O ar prisimenate, kaip užrašomas veiksmažodžių būtasis kartinis laikas
trumpai. Teisingas atsakymas antras. Būtojo kartinio laiko veiksmažodžiai atsako į klausimus. Teisingas atsakymas antras. Kurie žodžiai yra būtojo kartinio laiko? Teisingas atsakymas pirmas. Kurie žodžiai yra būtojo kartinio laiko antro asmens? Teisingas atsakymas. Antras. Kurie žodžiai yra būtojo kartinio laiko daugiskaitos antro asmens? Teisingas atsakymas trečias. Kaip Jūs manote, žodis dainavote yra? Teisingas atsakymas trečias. Žodis jojai yra? Teisingas atsakymas antras. Sėkmės atliekant kitas užduotis.